Labas vakaras, brangus krepšinio aistruoliai. Citadelė bankas pristato rungtynes Žalgirio arenoje Kaune, kur šiandieną Kauno Žalgiris Vilniaus Rytas, trečioji šio sezono komandų akistata. Vargo su Kauno Žalgiriu, nepaisant to, jog nežaidė tarsi trys pagrindiniai aukštaūgiai, Lovernas, Geisas ir Rubitas. Metimą ką tik buvo jūsų ekranuose, čia Ivanas Buva, jo staigus posūkis į dešinę. Arčiau tavo šitos išsakytos minties. Vėl korpusų prisidengia Vokampas ir Blaževičius sukuria laisvą koridorių komandos bandymų. Šeštose rungtynėse paėliui tokie skaičiai. Tai yra kažkas nesuvokiama. Andrew Gaudelokas. Ir aišku, Gaudelokas turi savų motyvų. Vilniaus ryto sudėtyje. Taip. Ir čia Jakubaitis. Koks metimas, kaip gražiai užsuko kamuolį Royers. Gaudelokas. Vieną tritaškį įtrenkė ir antrą. Kaip Jakubaitis prastai lenda iš vieną tritaškį. Grigonis Gebenui ir jokių variantų čia. Gebenas ir Žalgiris toliau. Vodų baudos aikštelė tiesiog valgo. Turėjo kitą nuomonę, prašė pražangos. Uleckas greitesnis už Jankūną, to pasinaudojo, pritraukė. Martinu tą nesunku padaryti. Lukas Lekavičius į kairę. Ir Blaževičius. Persverti savo naudai. Andrew Gaudelokas iš trijų taškų zonos. Pataiko metimą. Trys. Prieš Ivaną Buvą į baudos aikštelę ieško Gebeno, suranda jį ir pritraukęs prie saškį metimą. Ir viena taikli bauda iš dviejų. Dabar Gerdžiūnas bando pataikyti pirmosius taškus iš žaidimo. Jebenas baudos aikštelėje, du jo taškai, rezultatas vėl lygus, Vičkauskis. Buva, leidžia Žalgiris jam mesti ir Ivanas Buva antrą kartą šiandien. Ninga bloką gavo, tarsi rytas pakilime, bet Vokapas vėl Žalgiriui įpučia aistros, bet Gaudelokas nori sužaisti prieš Martiną Gebeną, paprašė atsitraukti komandos draugo, metas į tokį orinumą. Vokapas ir trys tritaškiai iš eilės. Tomas Vokapas įmėse. Grigonis pro galinę liniją. Gaudelokas nieko negali padaryti. Ir aišku, ko turėjo nepadaryti, tai neužsidėti tritaškis iš šešių. Buvo, tarsi turėjo pagundą mesti tritaškį. Gaudelokas dabar šiais momentais ieško Gaudelokas ryto krepšininkai. Andrew Gaudelokas. Lekavičių. Veržiasi verpstė į baudos aikštelę ir pražanga yra. Yra, buvo jau sustaikęs, ir metimas tikrai bus pramestas. Štai, jis ir netaiklus, ir Tomas Vokapas jau net ir nespėja išmesti kamulio į krepšį. Taigi, po dešimties pralaimėjimų iš eilės Kauno Žalgiriui, Vilniaus Rytas įkrečia į kailį daugkartiniams Lietuvos čempionams.